nu, ledas tvirtas, bet vis tiek einu ir su peikena dar daužau. Apdru kokie eketė ar kažkas neužšalė. Labas rytas, aš jau vietoj. Daiktų krūva. Nusipirkęs rogės, bet jos labai jau mažas. Jeigu pirksit, tai didesnės pirkit. Pastovė einu ir dairausi, ar nieks neiškryta. Tai šiandien bandysiu atsirevanšuot lydekam už praeitą kartą, kai tyčiojas iš manęs vartės krytolis ir nieks neužkyba. Ledas tikrai geras, virš 7, 8 gal net 9 centimetrai. Tai taip nėra labai baimės vaikščiat. Ir pagaliau užsnygtas lydekas nebematys manęs. Šiandien gerokai geriau gaudyt, nes nekrinta tiek daug šviesos nuo ledo. O čia prisišnekėjau, čia tik tai 4 apsukimai, tai čia ledas plonesnis, tai vis tik dar reikia saugotis. Nuo 12 apsukimų iki 4 vienoj vietoj. Pagrindė 7-8. O tai va. Ledas geras, bet vis tiek reikia žiūrėti, nes vietom yra properšo ar kažko tokio. Žodžiu, su protu reikia eiti. Davėt pastabų. Tai dabar skritulį statysiu 2 metrai nuo eketės. Visas ledas apsnygtas labai gerai. Plius uždėjau tokią plūdelę ir kamera dabar ant pusiausvyros. Taip, jinai čiučiut leidžiasi, čiučiut kyla va tokia. Žodžiu, gaunasi ir kad lydeką kai paims, tai jinai neturėtų jausti svorio beveik visai. Ta plūdelė bus kabanti tokia. Nu, plūdelė iškels kamerą. Plius uždėjau fluorokarboną 0,7 storio milimetro ir biškį 3 šakį padidinau. Prisiskaičiau jūsų komentarų. Ačiū visiems už pastabas, pasiūlymus. Ir dabar statysiu patobulintą skritulį. Va, plūdelę pakėliau beveik iki ledo. Tai jos tikrai nematys ir nesigazdins. Ir žuvelė bus pakilus kokių 30 cm virš dugno, gal 40. Tai bus, manau, super sistema. Pamatysim, ar tikrai super buvo. Nu va, pastačiau vargais negalais. Čia su ta plūdelė išlindė. Ir skritulys. Nu, iš tikrai už 1,5 metro. Gerai, nu antrą pastatysiu ir pažvejosiu kažką tai. Nu, pastačiau vargais negalais skritulius abu. O dabar, sakau, reikia. Nėra šalta šiandien. 3 šalčio rodė. Galima ir ant ūdo truklio lervų pažvejot. Bent jau kokią vieną žuvelę pagaut. Nes jau keletą žvejybų iš eilės beveik nieko nepagaunu. Net rankų žuvim neišsikvėpinu.
Va, prašau. Ešerys. Nustatymus kamerą šiai kažką tvarkiau. Ir ant stovičios pradėjo tempti. Va. Ešeriukas. Nu va, jau netušiom. Visai smagu. Nu va, dar vienas. Pasirodo kimba. Mažiukai, kaip ir turėtų būt. Bet judina jau, visai įdomu. Kas čia dabar? Plakis. Nu va, pultas lydekos. Nes matosi, perkastas šonas. Va, paukšt. Čia irgi perkasta. Realiai net neįsivaizdavau, kad visa žuvis žiemą taip juda, kad ten plaikėtės, juda, plaukėje, laksta. Lydekas irgi nesėdi, nu, tu prasme, vietoj. Nebūna kažkur vietoj, va taip, kad ant dugno stovėtų ir neįdėtų. Gal nebent naktį, o dieną tai jos plaukė, nu tai. Tai čia prašau, vienoje kitai gali visą dieną gaudyti ir su skrituliu ir sugaudyti. Jos atplauks, aišku. Ir ne viena gali ir kelias atplaukti. Tai tas nešiojamas kritulių, nu irgi iš dalies gerai. Bet kita vertus, jeigu jos plaukėja, nu tai ir atplaukti gali prie skritulių. Tai tokie pastebėjimai. Bet šiaip įdomu, va, po vandenį žiūrėt, kas ten vyksta. Kaip lydekos atakuoja. Tai praeitą kartą labai įdomu tai, kad buvo net keli kibimai tokie, kur skritulys nenuvirto net. Ta prasme, lydeka priplaukė, trenkė su nosim ir skritulys kaip liko stovėt, taip liko. Tai va net nežinai, kada gali realiai tą žuvelę nudaužę, o skritulys kaip stovi, taip stovi. Nors ten nei prišalės jisai, nei nieko. Ar tai labai nendrių nestatau, nes nenoriu, kad įvarytų, jeigu iškiptų, jeigu įplauksi nendrės ir bus ragas mano kamerai, apsivinios, nutruks ir liks viskas. Tai va, stengias šiek tiek atitraukti nuo žolių. Nuvirto skritulys. O! Vos neįtraukė skritulio. Blin. Ui, tu sau! Nemaža. Eiktų.
Nu gera. Aik tu so. Kai jum lideka. Čia 2 kilai tikrai. Garantuotai. Geras. Nu fainai. 73 centimetrai. 2,5 kilogramo. Labai graži mamulė. Panašu, kad pilna ikrų. Labai graži lydeka. Keliauk savo. Tiek suteikiai džiaugsmo laimės ir pagaliau... Pagaliau pirmą lydeką ant skrytulio. Ir turėjo viskas nusifilmuot. Yeah. Super emocijos. Kas įdomiausia, tai va, viskas valo pabaiga. Už tai visas valas išsivinioja. Reiškia, nebuvo, nėra čia to daug privinioto. Ir už tai tas skritulys va, pradėjo lysti į eketę. Tai visa laimė, kad eketė siauresnė ir nepralinda. Nes būtų su visom kamerom pabėgė žuvis. Ai. Neturiu žodžių. Ačiū jum už visus patarimus, kuriuos davėt. Pravertė, pasirodo pravertė tikrai. Ir iškart pirmas kibimas ir žuvis. Ir nekokia, o labai graži žuvis. Nu va, užstatyta iš naujo. Laukiam dar vienas lydekas. Ta pati jau neužkips, manau. Atsikando šiandien jau savo. Super emocijas. Tokią lydeką ištraukus. Net kūnas virpa, kaip traukiau, net fainai labai. Patiko. Ir nemaža visa iš pampus matosi, nu tokia gaila imt kažkaip. Nu, nekylo ranka. Aš manau, paimčiau vieną kokią kilogramą, gal nu iki 1,5 kažką tokią. Bet kad visas tos lydekas, va dabar žiemą, nu jos dažniausiai kimba patelės ir jos pilnas ikrų, nu tai kažkaip gaila atrodo nužudyti tiek lydekaičių. O patinai kažkaip rečiau kimba. Matyt, patelėm vis tiek daugiau reikia maisto. Išmaitinti tos ikrus visus, išauginti. Už tai jos ir alkanesnės būna. Tai va, žvejyba jau labai smagiai užskaityta. Ir keletą nedidelių žuvelių, ir lydeka tokia gražia. Nu, fantastika. Labai patiko. Galbūt dar kažkas užkips. Nes dar tik kokių 12 gal valandų. Nu jo, be 21 jau. Nebesiorientuoju laike.
pernešiau skritulį vieną tą į kitą vietą, ant kurio nieks nekybo. O ten, kurio gavau kibimą, dar palikau. Kažkaip atrodo, kad gera vieta. Ir atėjau kiton vieton. Reiks su švitokliam pažaist šiek tiek. Gal netyčia gausiu kibimą. Buvo ką tik kibimas, pakirtau, palaikiau biškį lydeką ir nusimuistė. Ai. Būtų antra lydekaitė. Ant švituoklės tokios nedidelės. Velnis. Tuliai tyli, toliau snaudžia, žiemos miegu miega. Sugalvau dar patikrinti kelis ežerus, ar geras ledas. Tai baigiau šiandien žvejybą savo. Vienas virtimas buvo, viena lydeka ant skritulio, plus viena pabėgus ant švituoklės. Man tai labai gera žvejyba ir žiema dar tik prasideda, tai manau laimikiu bus ir geresnių. Plus dar galbūt kažką įdomaus nusifilmavo po vandeniu. Pamatysit, jeigu bus kažkas įdomesnė, tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų žvejybų. Iki.